pasakyti galėčiau, kad labai svarbi ir labai reikalinga pergalė. Visų pirma, ir žaidėjim, ir turnyriniai lenteliai, ir žaidėjim morališkai atsigauti, nes visi supranta, kad dalis mūsų pagrindinių žmonių iškrito ir reikia kažkaip kitiems suktis. Aišku, labai džiaugiuosi už naujoką. Per mano karjerą turbūt taip nėra buvę, kad atitų pirmas rungtynės, vieną treniruotę turėjęs ir mestų 30 taškų. Na, kažkada būna pirmas kartas. Tai toks teigiamas atsiliepimas, įspūdis apie rungtynės, kad jos buvo sunkios, tai visi matė, bet buvo labai reikalinga. O apie naujoką, šiaip kalbant, šiandien tarsi ir labai ėmės iniciatyvos, kartais galbūt ir per daug, ar jums taip nepasirodė, kad kartais vienas bando žaisti naujokas? Galima duosiu klausimą atgal, o jūs ką darytumėt? Aš turėjau vieną treniruotę. Aš nemokiau jokių derinių jam, sakiau, tu parodyk, kaip tu gali, mes daugiau duosim vietos, nes pasakėm, ką tu daugiau mėgsti, ten kokį pikenrolą žaisti, ar ten vienas prieš vieną. Tai ir ta, ir ta, ir vienas prieš vieną, tai gerai sakau, tada ir visiems kitiems sakau, kada jisai žaidžia, nereikia kažkokių burt derinių, nes žmogus užmiršką reikia žaistis. Ir didesnė dalį dėmesio ten gynyboje, kad mes kokią aikštę norėsim gintis, kad tie signalai, ką reiškia, tai džiugiuosi viską, ką jisai darė. Tiek polime, kaip pats žaidė, galbūt per daug, bet sakau, niekas nebuvo jam sakyta, kad žaisk ten tokį derinį. Tai jeigu jis gali pramušti ten vienas prieš vieną ar prieš didelį ir gali mesti, tai čia yra pats svarbiausias dalykas krepšinį. Per pirmą pusę jis nemetė tritaškių, per antrą keturis išmetė du pataikę, atrodo, kad yra pataikantis žaidėjas, kuris gali mesti iš trijų taškų zonos, ar ne? Pamatysim ateity, nieko negaliu sakyti, negaliu pasakyti ten, nei aš mačiau, nei treniruotėj, kad mestų kažką, tai ir įspūdis, kad pataiko ar nepataiko, pamatysim viską. Šiandien galima sakyti per trečią kėlinį laimėjot, kuri laimėjo 31-14, kas ten labiausiai pasikeitė, kas labiausiai pasiteisino būtent per tą ketvirtį? Geriau tiesiog pasiginėm ir biškai pakaitaliojom mes tą gynybą, bet vis tiek svarbiausia krepšinė, mes didesnę dalį ten antroji pusėje žaidėm aikštės gynybą, bet vis tiek ateina toks momentas, kad žaidžia vienas prieš vieną ten, kad ir prieš tą aikštę. Nu, reikia sustabdyti, va ten iš mūsų, prie mūsų čia solių karčių, įmetė du tritaškius iš eilės, nu, tai kaip galima prieš aikštę, tai ateik šalia, tegu jisai veržės po krepšių, bet negalės išmest. Nu, trūko čia tokios komunikacijos. O iki tol, kol jie dar nesusigaudė arba nesiryžo. Nu, čia reikia suprasti varžovus, jeigu nesiseka ten žaisti iš derinių ar dar kažkas, tai padodė po krepšių, tai kažkas turi imtis iniciatyvos. Ir kai tu matai, kad traukinys nuvažiuoja, žaidėjus jos atpalaiduoja ir meta tokius, per rankas ten metą ir didelis, tai reikia suprasti, kad varžovai anksčiau ar vėliau pataikėsi. Rungtynių pradžia tokia buvo gan sunkoka. Sabeckis, kaip suprantu, gavo iš jūsų pilos per minutės pertraukėlę už žaidimo nugarą, bet šiandien 9 rezultatyvus perdėmė. Tai kaip galite vertinti Donato pasirodymą šiandien? Tai mažai. 9 mažai. 10 jam yra norma ir jisai turėtų daugiau daryti ir viskas gerai. Jis yra universalus žaidėjas. Tuo aš labai džiaugiuosi. Nereikia jį laikyti vien tokiu to vadinamo point guardu, kai jisai gerai paduos kamuolį, gerai organizuos, viską jisai gali daryti, bet jisai turi ir dar savo kūną, ir jis turi savo galimybės. Tai va dabar jau kelintą kartą vis išnaudojam, kad jis ir po krepšių galėtų žaisti ir gali atiduoti tą perdavimą, jis protingas, mato aikštelę, tai aš galvoju, kad gerasis jo krepšinės dar prieš akis. Staniulis irgi dvigubas dublis, galbūt jau mato tokį, kokį norėtumėt matyti po tos traumos. Kai... Be abejo, džiaugiuosi, kad jo žaidimas gerėja, nes jau prieš tai buvo toks klausimas, aš sakau, viską suprantu, jis ilgą laiką nesportavo, tai aišku, neblizga ta forma, kiek čia jis jau buvo išbėgęs į aikštelę. Kaip matot visus tris žaidėjus, jeigu išgyja Elmoras, yra Sabeckis pas jūs, yra ir Isufas, matot juos visus kartu tris? Matau, todėl, kad aš jau sakiau, Sabeckį galima padėti bet kur. Ir šiandien reikėjo važaisti, gavo ten tas Zy, gavo trečią pražangą, tai ir Baslika, sakiau, žaisi ketvirtų, Donatas sako, aš galiu ketvirtų žaisti, tą poziciją užimti, dengtis prieš ketvirtą numerį, taip kad jokių problemų čia nebus. Kaip matot apskritai komandos pajėgumą ir galimybės, jeigu prisijungia šitas naujas, kaip sakant, įgauna gerą formą, grįžta abu legionieriai, kurie traumuoti, kiek komanda yra geresnė? Ir Paulius Denisevičius dar grįžta, tai nežinau, kas galės nugalėti tokią komandą. Bet reikia jiems dar truputį ir tos formos. Čia jūs taip optimistiškai pakalbėjot, kad Džonas grįž
nežinau, kaip jisai, kada jis gali grįžti, bet dar svarbu, kad jisai spėtų ir tą formą įgauti kažkokią, nes kad išlipsi iš gipso, tai dar nereiškia, kad tu paimsi ir mesi bet kokį metimą. Tai va čia iki tos formos. Gal Paulius Danisevičius, jis mažiausiai, na, ta trauma, jis netrauma, jam uždegimas, jam temperatūra ten įkamoja. Tai jam nebūtų problemų grįžti greičiau į formą. O ir vienas, ir kitas legionieriai, jie su tais gipsais tenai, tai dar reikės, kad sugrįžtų. Bet kai grįž, aš įsivaizduoju, labai pajėgi. Dar didžiausią žmogų dar pasikvietėm be priekaištų komandą. Be silpnų vietų, ne be priekaištų. Nu ką, sveikinam šiauliečiai, išlipus iš tos dobės. Graži pergalė, gražios varžybos, šiaip manau, labai gražios žiūrovom buvo varžybos, rezultatyvios, tokios aktyvios. Nu ką, mes pralaimėjome, užstrigę trečiam kelinį, kažkiek pastrigome prieš aikštės gynybą, nepataikėme laisvų metimų, o paskui ketvirtam vėl sugrįžom, vėl pataikėm, protingiau sužaidėm pick and roll. Ta pati rungtynių pabaiga, ko ten pritrūko ir kaip ten viskas buvo, na, atrodo, turėjo ir galimybę išlyginti rezultatą. Jo, kaip ir viskas gerai buvo, gerai protingai išskirstėm kamuolį ir ant galo Rapolas Ivanauskas turėjo iš kampo open looką tokį, galėjo įmes, nu, kartais reikia sėkmės, būtų išlyginęs rezultatą, nepasisekė. Ten po to ir pražanga turėjo būti, nepavyko prasižengti? Nu jo, stengiamės prasižengti, jau reikėjo nuo suolo, jie gal ir bandė, bet Šiauliai gan tvarkingai išsiskaidė tą kamulį. Gal per vėlai jaunimas sureagavo, turėjom subauduoti. Buvo. Šiaulių naujoką šiandien sumetė 30 taškų, kiek buvo tai jums naujas žaidėjas, ar kažkiek skautinot, pavyko analizuoti? Skautinom aš jį gerai žinau, aš esu vasarą jų žiūrėjęs, tikrai geras žaidėjas, Ukrainos lygoje žaidė, jaunas, draftuotas. Žinojom jo stiprias pusės, kažkiek nuo jo bandėm atsitraukti, bet jisai šiandien pataikė tuos tritaškius, kas neleido mums daugiau to daryti ir tvirtas fiziškai, paskui bandėm biški dvejinti, bet išskirsto kamuolius, ten šiauliečiai gerai pataikė tuos tritaškius, nu, buvo problemų su jo iš tikrųjų. Po šių rungtynių tapo aišku, kad liksit paskutiniai Lietuvos krepšinio lygoje, kiek yra tai skaudu ir kaip galima įvertinti tą visą sezoną, ko labiausiai pritrūko per visą sezoną? Nu, dar sezonas nesibaigė, dar trys varžybos, mes kausimės iki galo, taip jau paskutiniai, aišku, ir prieš šias varžybas teoriškai dar turėjom šansą, bet trys išvykai varžybas, praktiškai tai yra labai sunku laimėti, nors vienas, iš vis keturias reikia laimėti, norint pasivyti Nevėžį, bet... Ką, sunku sezonas, dar žaisim, dar stengsimės, dirbsim, bet džiaugiuosi už jaunimą, kuris labai tobulėja, kiekvienas varžybas duodame kovą, tas labai, labai atsispindėjo, jie auga, tai visom prasmėm, aišku, paskutiniam likti nesmagu, bet kad jie paaugo, visom prasmėm tai yra smagu. Šiauliai nuo ketvirtos iki aštuntos vietos ten balansuoja, tarp tų komandų, kurios ten daug panašią statistiką turi, kur matot jūs Šiaulius ir kaip manot, ar tas naujokas pagėjo žaidėjai gali Šiaulius nuvesti ir ketvirtą galbūt? Gali, aš manau, kad Elmoras yra pusė komandų Šiaulių, tai vienareikšmiškai, jeigu Elmoras grįš ir dar Jusufas dadės kažkiek, tai tikrai gali į ketvirtą jie papulti. O vidury lentelės tikrai sausakimša ten, tai kiekvienas kluptelėjimas daug ką reiškia. Vakar irgi matėm Jonavą, galėjo pasitvarkyti reikalus lentelį ir būti toj ketvirtoj pozicijoje tvirčiau, laimėdami prie Žalgirį ir paėmė ir suklupo netyčia namuose. Tai labai įdomus sezonas iš tikrųjų ir ta intriga lentelėje tik įdomiau yra, tiek dėl pirmų trečių vietų ir ten gale. Gaila, kad mes nebedarom tos intrigos.